Stovim prie pirtelės, kurią netrukus kelsime į dangų. Jos plotis yra 3 metrai, ilgis yra 6 metrai. Ji pagaminta iš karkaso konstrukcijos. Sienų storis yra 150 mm. Už kokių 5 minučių pamatysit, kaip šita pirtelė pakils su 170 tonų keliamosios galios kranu į dangų. Problema yra tame, kad didelis atstumas nukelti ir pastatyti pirtelę ant polių. Krovininės mašinos atvežė 45 tonas gryno metalo ir dėjom jas ant krano. Ir dabar krano bendramasė, aš net bijau sumeluot kokią, bet rezultate 47 metrų atstumas nuo krano iki pastatymo vietos mums neturėtų būti didelis iššūkis. Įtampos buvo daug, nerimo, sušilo visas kaip iš pirties. Liko paskutinis elementas išorinis. Ant kamino uždėsim kamino kepurėlę. Tai turime priepirtį, tikrai erdvų, jame puikiausiai tilps lauko baldai. Elektros instaliacija yra padaryta, visur sužymime, kaip sakant, kas yra kas, kad klientas žinotų. Stengiamės išlaikyti tą vientisumą spalvinį, tai šiuo atveju yra juoda elektros tai vadinė dėžutė, rozetės juodos, jungikliai juodi ir taip pat sumontavome elektrinį šildytuvą. Kaip visada klientams savo labai stipriai rekomenduojam 8 mm storio grūdintą stiklą. Šiuo atveju irgi pasistengiam, kad rankenos būtų juodos. Ir tada, kas yra labai svarbu ir ko dažnai pirtyse trūksta, tai yra pakabėlės. Tai maksimaliai daug mes jų sukomplektavom. 4 ir 4, 8, viso 12 vietų. Priepirtyje matote sumontuotas ledas. Klientai pageidavo, kad malkomis kūrenama krosnelė būtų kūrenama iš išorės. Šiuo atveju mes turime, kaip visada beveik, jau dabar kaip tradicija gaunasi slankiojančius gultus. Labai patogus sprendimas. Tai tam, kam labai karšta ir nori būti pirtelėje, bet nori truputį vėsesnės temperatūros, tai patariam sėsti ant to pirmo gulto, o tada, kai jau nori atlikti pirtinimosi procedūros, tai tiesiog nulipi, pristumi tą pirmo aukšto gultą ir tu puikiausiai gali patogiai atlikti vanojimo procedūras. Tarp pirtinimosi procedūrų, kaip žinia, būtina išvėdinti pirtelę, tai vat atsidarom langelį ir reiškiasi, vat viskas paprastuoju būdu galima su štai susifiksuoti ir puikiausiai, kaip sakant, įsivėdina tą pirtelę. Kliento pageidavimu sumontavom čiaupą, kadangi yra tik tai šalto vandens galimybė. Tai yra labai geras sprendimas, va tiesiog pasiemi maišytuvą, atsisuki vandenį ir tarp pirtinimosi procedūrų nusiplauni gultus. Bėgimo trapas. Šiuo atveju sumontavom pagal kliento pageidavimus PVC medžiaga, jinai yra visiškai nelaidi vandeniui. Tai mes suformuojam, darydami karkasą, nuolydį į trapą, tai nereikia pergyventi, viskas subėgs į vieną vietą, būtent vat į šį subėgimo trapą. Man asmeniškai labai patinka ši krosnelė, kadangi ji talpina labai daug akmenų. Tai, vat, kaip sakant, akumuliacija ta šilumos bus labai gera, įkaitę tie akmenys ilgai laikys šilumą, tai aš visada prioritetą teikiu krosnelėm tom, į kurias telpa didelis kiekis akmenų. Tai ką, mielieji, turbūt tiek apie šią pirtelę, tikrai tai yra ne paskutinis mūsų ir ne pirmas gaminys ir laukite sugrįžtant su mūsų naujais video. Gero!